Penktadienio popietę visos specialiosios tarnybos skubėjo į Jono Basanavičiaus 144 daugiabutį namą. Pranešta, kad viename būtų moteriai gali būti sutrikusi sveikata. Sunerimusi buto savininkė teigė, kad bloga sveikata nuomininkė skundėsi jau ne vieną kartą. Pranešimas apie galimai sunegalavusią moterį buvo gautas 14:33. Pirmieji įvykio vietą atskubėjo Kėdainių priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos ugniagesiai gelbėtojai. Netrukus atvyko ir policijos pareigūnai bei medikai. Įvertinę situaciją, gelbėtojai nutarė kviesti gaisrinės autokopečias ir į ketvirtame aukšte esantį butą patekti per balkoną. Tai buvo nuspręsta padaryti, nes buto durys yra šarvuotos ir jei gelbėtojai jas lauštų bei pjautų diskinių pjūklų, iš jų nieko nebūtų likę. Tiesa, kurį laiką policijos pareigūnai bei ugniagesiai dar bandė belstis į duris, tačiau veltui į jų beldimą niekas neatsakė. Belstis jau kurį laiką ir bandė bei pati buto savininkė, tačiau jokių garsų viduje nebuvo girdėti. Netrukus į įvykio vietą atskubėjo ir gaisrinės autokopečios. Ugniagesys gelbėtojos vos per minutę užlipo į ketvirtame namo aukšte esantį butą bei pateko į balkoną. Pro jį buvo patekta ir į butą, mat balkono durys buvo atidarytos. Laužti nieko neprireikė, nuostolių šeimininkai nepatyrė. Vaizdas, kurį išvydo gelbėtojas, iš pradžio atrodė kiek raupokas. Pusamžė nuomininkė buvo sukniubusi tarp durį, tačiau ugniagesys gelbėtojas netrukus įsitikino, kad moteriai viskas gerai, ji tiesiog užmigo. Moteris pirminiais duomenimis buvo gerokai padauginusi alkoholio. Ją apžiūrėjo medikai. Nelaimėlė alkoholio buvo padauginusi tiek, kad net nesugebėjo nueiti iki lovos ir užmigo pakeliui. Laimei šį kartą viskas baigėsi laimingai.